visose tarpusavio rungtynėse Juventus atkovodavo daugiau kamuolių arba Lietkabelis bent jau lygiai pagal atkovotus kamuolius žaisdavo su Juteniškiais. Čia Mindaugas Lukauskis dviem rankomis iš viršaus, veteranas, tiesiog nepasigailė Juteniškių krepšio. Nebuvo kaip įkišti kamuolio Skučui. Prieš Lukauskį kitas veteranas Šalinga ir čia Mindaugas Lukauskis deda iš viršaus, pagavo ant greitesnio žingsnio Dainių Šalinga ir Mindaugas Lukauskis pradžiugina savo komandos ir galius dar vienu dėjimu šios dienos rungtynėse.